Mėlėjai Lietuvos žmonės, rytoj išvykstu į Briuselį, kur Europos parlamente pristatysiu Lietuvos interesus Europos sąjungai. Aš matau situaciją, kokia yra dabar Lietuvoje. Tikrai? Ir nesmė yra manyje. O kada yra esmė? Esmė yra matyti mūsise. Visuose mūsise yra esmė. Gyvenimas, kai negali gyvent. Nevertas tas nerimas, bet negali išvengt. Politika mane laužo kiekvieną dieną, mėla, bet man teiks. Aš turiu savo sielą, man nesvarbu, kad manęs visi nemylė. Esmė yra tame, kad tauta mano netyli. Nors ir esmė išsklaidė netiesos šešėliai. Apginsit ją jūs ir jūsų pasėliai. Svarbu, kad esu neapsakomai stiprus. Tai, kad greitai lietuvėliai tvarka bus. Juk man smagu, kai kas nors mane gina. Ir iš Dievo skundų knygos mano nuodėmės dreina. Ieškojau savo kelią, nors ir buvo sunku. Aiškiaregė padėjo, liepė būti atsargiu. Aš neišsigandau, nors ir prisitapšnojau. Bet save atradau ir padangėse plasnojau. Aš matau situaciją, kokia yra dabar Lietuvoje. Ir nesmė yra manyje. Esmė yra matyti mūsų. Visuose mūsise yra esmė. Jau, aš nenoriu į NATO, Europą ar Afriką, geriau kaip seniau. Nu, ar geriau? Aš nenoriu į NATO, Europą ar Afriką, geriau kaip seniau. Į Rusiją, nei Matrisą, gyventumėm linksmai. Visai kaip tada, kai būdavo griežta geležinė tvarka. Skraidyt kaip paukštis, aš visada mokėjau ir daug būtent aukštai. Padangėse turėjau pinigų lėktuvui, gal nebuvo sunku. Reikėjo važiuot, truputuką pažadu. Garsiai skelbiau mafijosams į daktūrą ir aplinkiau tai. Ta sena bahūra, žinio paukščio, tapau realiu. Iš paprasto politiko prezidentu. Dažnai pasigirsta Lietuvoj gandai. Jau išikau ir tapšnojau, skirsai ir šilvai. Bet jie žinoma klysta tikrai ir visiškai. Nes pasaulį valdo neginkloje pinigai. Aš matau situaciją, kokia yra dabar Lietuvoje. Ir nesmė yra manyje. Esmė yra matyti mūsų. Visuose mūsise yra esmė. Tai, ką tenka išgyventi šiomis dienomis, priimu kaip skaudžią pamą ir apgailestauju, kad jį žeidžia ir jūs, brangus Lietuvos žmonės. Kviečiu visus ramiai vertinti susiklosčiusią situaciją. Tikiu, kad tiesa, kuri neišvengiamai paaiškės, mus visus sustiprins.